Labadiena, gerbimi žiūrovai. Šiandieną mūsų tema laidos RTB. Sutrumpinimas, kuris iš pradžių nieko nepasako, bet apie tai mes paklausinėsime mūsų svečio, platformų pardavimų vadovo Audriaus Janulio. Labas, Audriu. Sveikas, gyvas. Kaip šiandien gyvuoji? Saulė šiandien išlindo. Taip. Matika gal geresnė. Nu, ką aš žinau, pasižiūrėsim, kas čia gausis. Gal per daug gėdos neprisidarysim ir bus gera diena. Jo, tai galim gal pradėti nuo to, kam šiandien skirta ir kas yra tas RTB. Papasakok pirmiausiai, atsisijot tą mūsų auditoriją, kad nesėtų be reikalo tie, kam čia. Tvarkoj. Tai aš atstovauju įmonę Form. Mes kūrėme tiesiog programinę įrangą, kuri yra naudojama reklamo agentūrų, medijų agentūrų, tinklapių, pirkti ir parduoti reklamą. Ir vienas iš esminių, kaip sakant, mūsų veiklos ryšių yra būtent šitas RTB arba realaus laiko aukcionai, turbūt lietuviškai taip reikėtų vadinti. Daug iš esmės terminų yra naudojama, dar kitas yra programatik. Vėlgi lietuviškai sunku išversti, turbūt programatinis pirkimas. Čia apie tą patį šnekainą. Iš esmės taip, sakykime, platesnė šaka yra programatika, ir tabai jau yra šioks toks susiaurinimas. Tai yra, konkrečiai čia kalba eina apie vadinamą vaizdinę reklamą, tai baneriukus. Ir būtent apie tai turbūt ir kalbėsim šiandien. Tai jeigu, kaip sakant, jeigu savo įmonėje bet kokią vaizdinę reklamą leidžia, tai turbūt jums turėtų būti aktualu, nes tai ilgainiui net nebejoju, kad taps ir Lietuvoje esminė, kaip sakant, šaka. Jau vakaruose tas vyksta kurį laiką, Lietuvoje po truputį, bet irgi taip pat įsivažiuoja, todėl svarbu apie tai jau domėtis dabar. Nu, mes čia turėjom laidą su Deividu, šnekėjom apie retargetingą. Tai kaip RTB siejasi su retargetingu ir kuo skiriasi? Retargetingas turbūt yra esminis ir turbūt lengviausiai suprantamas principas to pačio programatik pirkimo ar pardavimo. Tai sakykime, kuomet jūs retargetinat, jūs perkate ne kažkokias pozicijas reklamos, kurias pagal kažkokius tyrimus nusprendėte pirkti, bet perkate auditoriją. Tai reiškia, jūs tiksliai žinote, kokių žmonių jums reikia. Ta taisyklė, kurie apibrėžia, kokių žmonių jums reikia, kokios auditorijos jums reikia, yra labai paprasta. Tie, kurie lankėsi jūsų tinklapyje. Kažkokiam konkrečiam, kaip sakant, saito vietoje. Tai yra viena paprasta taisyklė. Tačiau programatikas arba visas šitas RTB leidžia tų taisyklių susikurti daugiau. Jų gali būti visa eilė. Pavyzdžiui, tie, kurie lankėsi tinklapyje ir naudojasi Mac operacinę sistemą, tie, kurie naudojasi mobiliaisiais telefonais. Tų taisyklių galima susikurti visą eilę, tokiu būdu, kaip sakant, susikurti auditoriją ir segmentuoti ją. Keletą metų atgal turbūt medija agentūrų principai buvo paremti tuo, kad kur man parodyti tą reklamą, kad pagaučiau aš reiškias tą vartotoją. Ne? Ir galvodoju, nu, okay, jeigu man ten reikia kokio verslininko, tai aš dedu ten verslo žinias, faktas, kad vaikšto ten verslininkai, tikrai jie pamatys. Bet tie patys verslininkai, jie tikrai neapsiriboja to vieno tinklapiu. Jie ten gali užsukti galbūt vieną kartą savaitę, vieną kartą dienoje, bet jie tikrai neapsiriboja vienu tinklapiu lietuviškų. Jie taip pat vaikšto po tarptautinius puslapius, po visą platų internetą, ar ten YouTube'as, ar ten koks New York Times, ar dar kažkas. Ir jeigu tu nori parodyti reklamą būtent tiems verslininkams, tau aktualu galvoti ne ta prasme, kur man tą banerį įdėt, kad jis ten ateitų ir jį pamatytų, bet kaip man tą verslininką identifikuoti ir tada jau rodyti reklamas ten, kur kiekvieną kartą galiu jam parodyti ją. Tai būtent šitas programatika arba RTB ir leidžia tai padaryti, tai sakykime, retargetinimas, kaip sakiau, yra turbūt toks elementariausias pavyzdys, tai tiesiog perkate auditoriją tą, kuri yra lankėsi pas jūs tinklapyje. RTB gali būti daug platesnis. Žmonės iš Vilniaus, žmonės iš Kauno, žmonės, kurie lankėsi ten ar šiandien. Pagal papildomus duomenis galima vėlgi išvelgti tam tikrų jų, sakykime, polinkių į pirkimą, vadinamų buying intent ir panašiai. Tai mes tik šitai siaurinam savo tinklą lankyti auditoriją. Ar mes galim praplėsti ir gauti ir ne tuos, ir tuos žmonės, kurie nesilankė pas mūsų tinklapyje? Be abejo, galima. Tai, sakykime, visas šitas programatik pirkimas irgi dažnai yra skirstomas į keletą tokių, į dvi šakas, sakykime. Tai vadinamas retargetinimas, kuomet jūs tiesiog, arba angliškai dar re-engagement naudojamas, tai reiškia, įtraukiate tuos pačius vartotojus, kurie pas jūs lankėsi, arba galbūt yra jau pirkę. Kitas terminas yra naujų vartotojų pritraukimas, arba user acquisition.
ką, sakykime, įvairių startupai daro ir panašiai. Nu, galų galia ir tie patys e-shopai, sakykime, reikia tau atsivesti daugiau srauto, kad jis konvertuotų, ne? Tai programatikas būtent tai ir leidžia padaryti. Sakykime, atvirkščia taisyklė, kuri sakytų, visi vartotojai, kurie nesilankė mano tinklapį, iš esmės yra user acquisition. Arba visi lankytojai, kurie nėra pas mane kažko įsigyję. Tai yra jūsų, na, visa plati auditorija, aišku, ten gal Vokietijoje, Amerikoje nebūtina pasirinkti, gal apsiriboti iki to regiono, kur jūs veikiate, bet tokių taisyklių rinkinys jums leidžia apsibrėžti būtent tą auditoriją ir segmentą, kurį norite, kaip sakant, su kuriuo norite palaikyti komunikaciją. Mhm. Tai jeigu man reikės pardavinėti 7 iPhone'ą, aš galėsiu išspjaut auditoriją tik tai, tarkim, tie, kurie jungiasi per Apple įrenginius ir turi aukštesnės nei vidutinės pajamos. Taip. Trumpai atsakant, taip. Yra keletas būdų, kaip mes gauname tą informaciją. Tai vienas, sakykime, jau kuomet vartotojas krauna tinklapį, yra matoma visa krūva informacijos, sakykime, pagal jo IP adresą. Mes galime matyti jo lokaciją, kokį įrenginį naudoja, kokią operacinę sistemą, kokią naršyklės versiją ir panašiai. Tai tą informaciją jau galima naudoti, kaip sakant, apribojant savo auditoriją, prijungiant tą vadinamą trečių šalių data arba third party data, trečių šalių informaciją apie tą vartotoją galima tada identifikuoti net ir, sakykime, jo pajamas. O tai Lietuvoje kas tos trečios šalis, kas teikia informaciją ir ar tai legaliai daroma? Tokia informacija teikia iš esmės, yra atskiros netgi įmonės, kurios vadinasi data provideriai, tai datos suteikėjai, turbūt informacijos, taip reikėtų lietuviškai vadinti. Lietuvoje konkrečiai tai turbūt vienas didesnių tai yra Tipro grupė, kurie segmentuoja tokią informaciją apie vartotojus ir siūlo ją įsigyti. Didesnėse rinkose yra netgi atskiros, kaip sakiau, įmonės, kurios agreguoja iš skirtingų šaltinių tokią informaciją ir ją iš jos paskui sudėlioja tam tikrus segmentus, priskiria kainą ir jos galima įsigyti. Ar tai legalu? Tai be abejo. Tai yra normali praktika. Kas yra nelegalu? Nelegalu yra parduoti informaciją apie konkretų vieną individą. Negalima pardavinėti ir sakyti, kad čia yra Vladas, kuriam, na, nežinau, kiek ten metų, bet negalima identifikuoti konkretaus žmogaus. Jeigu tai yra segmentas, kuris sako, kad tai yra vyrai tarp 30-40 metų, faktas, kad jų yra daugiau negu vienas, pagal tą informaciją negalima sugrįžti iki vieno konkretaus asmens, tai nėra, reiškia, privati informacija ir tokią informaciją be abejo galima naudoti pardavinėti. Ar tinklapiai būtent nori tai daryti, tai čia kitas klausimas. Sakykime, tas pats Facebookas, na, turi visą informaciją apie mus, mes patys ją, kaip sakant, prisiregistruodami, sutinkam atiduoti. Taip, tai, na, Facebookas, jisai kol kas tą informaciją leidžia naudoti tik tai savo aplinkoje. Kiti tinklapiai nemato tame problemas ir leidžia naudoti ir visam plačiam internete. Tai, sakykime, irgi geras pavyzdys, na, kaip tinklapis gali išsiparduoti visą savo pozicijas. Danijoje, sakykime, yra tinklapis, kuris yra apie futbolą. Čempionato metu visi placementai užimti. Ką jie padaro? Jie pardavinėja informaciją apie savo vartotojus. Reiškia, suformuoja segmentą, kuris sako, tai yra žmonės, kurie domisi futbolu. Prašom, galite juos pirkti ir tęsti su jais komunikaciją visam plačiam internete. Bet kuomet jie jau turi laisvų pozicijų, jie, kaip sakant, uždaro tą kranelį. Ir tada jau sako, nu, tai pirkit pas mus jau tada reklaminės pozicijas. Tai irgi puikus, manau, pavyzdys, kaip tinklapis gali turėti papildomą pajamų šaltinį parduodamas data, negadindamas irgi user experience savo vartotojo. Tai aišku, mes galim tos pačius ir targeting, galim pirkti pagal mums reikalingus požymius naujus vartotojus. O AdWords'ai tai irgi yra RTB, ar ne? Nes irgi ten mes statom už paspaudimą, ką jau nurodom. Iš esmės taip, bet šitas terminas RTB prilipo labiau būtent display reklamai, tai yra banerinėms kampanijoms, tai sekantį kartą, kai turbūt girdėsite RTB, tai žinokit, kad kalba eina apie banerius. Tai Google irgi banerinė, display net pagas. Taip, tenai irgi išsiskirsto į kelias dalis, bet konkrečiai search'as, na, tai ne, techniškai taip, tai RTB,